Žinių radijo komanda vienyje daugiau nei 50 kūrėjų, autorių, žurnalistų bei technikų, kad kasdien jūs pasiektų karščiausios naujienos, bei sužinotume ne tik daugiau, bet ir giliau. Tariame ačiū mūsų komandai, bei kviečiame jūs padėkoti jiems, prisijungiant prie Žinių radijo Patreon platformos. Ateitis priklauso tiems. Labadiena, Žinių radijo klausytojai, su jumis Ignas Klėjus, ši laida Ateitis priklauso tiems. Kaip ir kiekvieną savaitę, grįžtam į eterį pokalbėms apie mokslą, apie ateitį ir apie tai, kuo gyvensime artimiausiame laike. Šiandieną, tokia ypatingų laikų, paskutinę metų dieną, manau, kad labai labai simboliška pakalbėti tema, kurią šiandien parinkau kalbėti. Tai šiandieną tikrai, man atrodo, kad labai svarbi tema, nes, kaip žinote, gruodžio 27 dieną Lietuvoje prasidėjo vakcinavimas nuo COVID-19. Pirmieji buvo paskiepyti medikai, stovintys pirmoje fronto linijoje su sergančiais. Pradėta naudoti visiškai naujos kartos vakcina, pagrįsta informacinės RNR pagrindu, šios technologijos pagrindu pagaminta būtent Pfizer BioNTech ir Moderna vakcinos. Ir būtent tai, ta technologija plėtojama paskutinius porą dešimtmečių ir galima teikti, kad tai yra mūsų mokslo pažangos ateitis. Todėl šiandieną laidoje kalbėsime apie šios technologijos svarbą ateitį, būtent COVID-19 vakcinos subtilybės, sužinosime, kodėl ši vakcina buvo sukurta taip greitai. Ir man atrodo, kad į šiuos klausimus geriausiai gali atsakyti žmogus, kuris tikrai labai dažnai žiniasklaidoje pasirodo, kalba būtent šiomis temomis ir tikrai, tikrai puikiai išmano šią sritį. Tad šiandieną mano laidoje lankosi, nuotoliniu būdu kalbuosi su Tumu Beinartu, kuris yra įrodymais pagrįstos medicinos grupės koordinatorius. Tumas yra baigęs net du garsiausius Europos universitetus, Oksfordo ir Kembridžą, ir būtent dirbantis Kembridžo universiteto ligoninėje. Ir aš manau, kad pats Tumas patikslins, jei kažką suklydau. Labadiena, Tumai, kaip jūs laikote šiandieną? Labadiena, laikausi labai gerai. Nesuklydau pristatydamas jūs? Ne, žinot, titulai medaliai yra labai relatyvus dalykas. Supratau. Tumai, gal pradėkime nuo gana labai paprasto įžanginio klausimo. Ar dažnai savo socialinėje aplinkoje susidurite su žmonėmis, kurie abejoja jūsų ir jūsų kolegų darbą? Ar trumpai tariant, ar dažnai susidurite su žmonėmis, kurie abejoja mokslo apskritai? Matote, aš savo aplinkoje fizinėje, tai aš gyvenu viena iš tų vietų, kur tas mokslas yra formuoja visas visuomenės galbūt mąstymo linkmes. Tai Kembridže tikrai nesusiduriu su tai žmonėmis. Bet ar teko kažkada susidurti? Ne, tai be abejo. Aš dirbu kaip klinicistas ir kaip gydytojas, aš matau absoliučiai visas visuomenės grupės. Yra žmonių, kurie mažiau pasitikė mediciną ir galbūt vakcinomis, tai matau ir šių asmenų. Ką tokiems žmonėms dažniausiai atsakote? Na, aš suprantu, kad nuo tematikos priklauso, bet ar yra, turite kažką tais, kaip bendrauti jiems ir su jais, ar kažkaip tais stengiatės įrodyti savo tiesą, mokslo tiesą? Na, mano kaip gydytojo pareiga yra žmogui suteikti jam geriausią pagalbą ir žmogui kuo geriau informuoti apie jo pasirinkimus, kad tie pasirinkimai būtų geriausiai informuoti. Tai aš, ką galiu padaryti, tiesiog pateikti geriausią informaciją, kurią suprantama žmogui su atitinkamu išsilavinimu, ir tada jis jau priema savo sprendimą. Jeigu tas be gero paaiškinto sprendimas netitinka galbūt mokslo įrodymų ir mano įsitikinimu, tai yra nesvarbu, tai yra žmogaus galutinis pasirinkimas galų gale. Bet didžioji dalis žmonių, bent jau Didžioji Britanija, tikrai klauso ekspertų arba žmonių, kurie turi geresnį supratimą tam tikrą temą. Be abejonės, turbūt šita tema apskritai apie vakcinų tema yra labai labai, man atrodo, kad labai išbujoja, yra šitoje temoje daug labai skeptiškų ir tų konspiracinių teorijų. Nes pakalbėkime apie tus faktus, apie apskritai šitą technologiją ir apskritai kalbėkime apie konkrečią technologiją, tai informacinės RNR pagrindų pagamintas vakcinas. Jų šitų pagrindų buvo pagaminta ir Lietuvoje pradėta naudoti Pfizer BioNTech vakciną nuo COVID-19. Ir apskritai žiniasklaidoje tikrai dabar labai plačiai pasileista yra šita žinia, labai daug yra informacijos ir jūs pats, jūsų įrodymais pagrįstos medicinos grupė tikrai daug tos informacijos pateikė. Bet kas nėra girdėję, ar galėtumėte
trumpai labai pristatyti, kuo šios vakcinos veikimas yra kitoks nei kitų vakcinų? Šita vakcina nepateikė to vadinamo antigeno ar baltymo ar pačio viruso kaip kitos ankstesnės naudojamos technologijos. Klasikinės vakcinų technologijos pateikia arba inaktyvuotą patį virusą, arba įsisilpnint, arba tam tikros vektorinės vakcinos, kurios naudoja kitą virusą, pateikti genetinę medžiagą, kuri koduoja to pačio viruso tam tikrą dalį. Šita vakcina, jinai mimikuoja tik tai tam tikrą tą molekulę vadinamą informacinę RNR, kurią žmogaus ląstelės pačios gali paversti į baltymą, kuris nėra matomas normaliai žmoguje ir tai sustimuliuoja imuninės sistemos atsaką. Mhm. Ši sistema yra unikali tuo, kad nes tai yra tiesiog lašeliai, riebalų lašeliai, kurios yra sudėdamos šios molekulės ir darbą atlieka pačios žmogaus ląstelės stimuliuodamos savo imuninę sistemą. Pirmieji bandymai su tokio tipo vakcinomis, tai yra informacinės RNR pagrindu, kurtos buvo pradėtos nenaudoti, bet būtent pirmieji bandymai buvo paskutinėme praėjusio amžiaus dešimtmetyje. Kodėl tik laiko užtruko sukurti kažką konkretaus pagrįstą šią technologiją? Ar tam reikėjo tokios pandemijos, ar reikėjo kažko tais labai netikėto mūsų pasaulyje, kad būtų galima jau pagaminti kažką labai konkretaus? Kaip šiuo atveju, būtent COVID-19 atveju? Kaip kiekviena technologija eina per savo visas fazes, tai galbūt praeitą dešimtmečio pabaigoje buvo tie pirmieji prototipai pasirodė, bet paskui reikia tobulinti formuluotę, sudėti į tą RNR molekulę tam tikras vietas, prie kurios jungiasi žmogaus polimerazės arba ribosomos. Yra labai daug tokių optimizuojamų žingsnių ir galbūt tiesiog labai sutapo gerai šis laikotarpis COVID atsiradimu, kuomet jau šita technologija buvo pakankamai gerai optimizuota, bet dar nebuvo įvykę klinikiniai bandymai kitose indikacijose, kaip kad pavyzdžiui tame CMV, tame viruso gydymui arba vėžio gydymui. Šitas RNR vakcinas taip pat buvo, yra planuojama jas naudoti. Mhm. Ir su COVID buvo tiesiog labai daug finansų skiriama ir buvo lengva padaryti klinikinius tyrimus, nes tiek užsikrėtimų turint įrodyti vakcinos aktyvumą nėra sudėtinga. Iš kitos pusės žiūrint, per nepraėjo nei metai, kai mes turime vakciną nuo COVID-19 ir būtent informacinės RNR pagrindų dvi pagrindinės, Pfizer, BioNTech ir Moderna, koks dar yra faktorius, bet toks ekstremalaus faktorio, kad reikia labai greitai veikti, kad kuo mažiau gyvybių prarastume, kas dar lėmė tą greitą tokį nepilnus metus trukusį vakcinos kūrimą? Na, visų pirma, kad jų technologija buvo tam pribrendusi, kad jų technologija buvo išvystyta, mums reikėjo tik tai pakeisti tą RNR seką. Tas labai padėjo iš tiesų, kad pačio viruso DNR seka buvo publikuota viešai sausio antroje pusėje, tai yra labai anksti nuo pačio viruso atsiradimo. Ir jau buvo akivaizdu, kad virusas buvo išplitęs už Kinijos ribų į Italiją, Vokietiją, ir kad tai taps didžiulė grėsmė pasauliui, tai ta informacijos klaida ir be abejo tas toksai ekstremali situacija ir geras finansavimas ir gera organizacija. Tos kompanijos, kurias ėmėsi gaminti vakcinas, jos jau turėjo didelę patirtį vakcinų gamyboje ir klinikinės tyrimas ir vakcinų galėjo šios žingsnius atlikti labai greitai. Pasaulyje kūrimos vakcinos nuo COVID-19 ne tik informacinės RNR tipo, bet ir kitų rūšių, kurių technologijos nėra naujos, pavyzdžiui, kaip inaktyvuota vakcina, ne, jų pagrindu veikia poliomielito, hepatito A, pasiutligės vakcinos. Kaip tumai jūs galėtumėte įvardinti, kuo būtent ši informacinės RNR pagrindų pagaminta vakcina yra pranašesnė, galbūt kaip tik yra kažkokie tais mažesni pranašumai, kaip jūs galėtumėte įvardinti? Vienas pranašumas yra, kad ją labai lengva yra modifikuoti, kad jeigu ir mes dabar esančią situaciją, kad atsiranda naujas štamas šio viruso, kuris pirmiausia aptiktas Jungtinėje karalystėje, mRNR vakcinomis reikia pakeisti porą nukleotidų, tas sekštis mRNR pakeisti yra nesudėtinga. Tai vakcina yra labai lengvai modifikuojama. Ši vakcina atrodo labai efektyvi, tiesą pasakius, inaktyvuotas viruso vakcinos. Na, jas nėra būtinai tiek pat efektyvios, kaip kol kas mes matome iš mRNR vakcinų, kol kas publikuotų duomenų. Na, tai galbūt būtų tie patys didžiausi pranašumai. Kai kurios tradicinės vakcinos yra netokios efektyvios, pavyzdžiui, vyresnio amžiaus žmonių grupėje.
Ar galėtumėte įvardinti, nuo ko tai priklauso? Ar šios vakcinos efektyvumas visose žmonių grupėse yra vienodas, kalbant apie informacinės RNR pagrindų pagamintas? Ir nuo ko gali priklausyti tas nevienodas efektyvumas? Na, pas vyresni žmonės yra tas faktorius vadinamas immune system senesnis. Tai yra imuninės sistemos pasenėjimas. Vyresni žmonės turi daug mažiau tokių T arba B naivių lastelių, kurios niekad nebūtų susirėmusios su to nematytų antigenu arba nematytą viruso atmainą. Ir tas imuninis rezervus, iš kurio mes dar galime suformuoti naują atsaką, yra labai stipriai sumažėjęs. Matome, kad vyresnės žmonėse tiek mRNR vakcinos, tiek vektorinės vyresnės vakcinos, jie sustimuliuoja imuninį atsaką ir jis yra pakankamas apsaugoti nuo infekcijos, bet matuojant surogatinius markerius kaip antikūnius, tai yra pirmoji organizmo imuninės sistemos apsaugos dalis, jinai yra visiems mažesnė pas vyresnis asmenys negu pas jaunesniuosius. Ir tai gal galia atsiremia į pačią imuninės sistemos biologiją, kurinai susidūrus su daug infekcijų per visą gyvenimą, na, jinai jau būna nuvargsta, nebeturi rezervų, iš kurių pagaminti tas naujasias ląsteles, arba jį pagamina mažiau šiek tiek. Ar tai būdinga yra būtent ir informacinės, yra ne šitos naujos kartos vakcinoms, būtent Pfizer, BioNTech, Moderna? Žiūrint į klinikinius duomenis, tai nėra būdinga, kad žmonės ir vyresni žmonės, jie yra apsaugoti nuo infekcijos. Tai aš cituoju tik tos surogatinius markerius, kad antikūnis susidaro visien mažiau ir su RNR vakcina šiek tiek. Tai galbūt pas šios asmenys šią vakciną galbūt, aš spekuliuoju visiškai, turės šiek tiek trumpesnį atminties laiką ir galbūt revakcinacija bus reikalinga anksčiau. Bet tai yra spekuliacija šiam momentu. Kas galėtų dar turėti įtakos be vyresnio to amžiaus? Kokie dar žmonių grupė galėtų patekti ar kažkokie tai specifiniai faktoriai? Tai be abejo, žmonės, kurie yra mums supresuoti, kurie turi chemoterapijos arba gydymą arba antikūnius prieš imuninės sistemos ląsteles arba galbūt vartoja didelių dozių steroidinio tipo vaistus arba turi įgimtus imuninės sistemos sutrikimus, ypač onkohematologiniai pacientai. Tai jiems vakcina tikėtina, kad sužadins šiek tiek silpnesnį imuninį atsaką. Iš tikrųjų, labai daug skaičiau apie šią vakciną, aš manau, kad ir jūs taip pat mane labai nustebina ir visuomenės reakcijos, ir įvairiausi komentarai, po įvairiausiais įrašais, po įvairiausiais straipsniais. Labai labai nuostabu, ką mūsų visuomenė sugeba sukurti įvairiausių mitų apie būtent apskritai, kad tarkim, vengim ir tą pačią COVID-19 vakciną. Vienas tų mitų, kas man labai įstrigo, kad būtent informacinės RNR pagrindų pagaminta vakcina gali pakeisti žmogaus DNR. Ar galėtume tumai paaiškinti, kodėl tai yra neįmanoma šiuo klausimu? Taip, nes informacinė RNR tai yra ta dalis, kuri yra pagaminama iš pačio DNR. Tai paprastoji žmogaus lastelė vykstanti informacijos tiekmė, DNR tai yra tai, kas gyvena branduolyje, tai yra ilgai būnant informacija žmoguje užkoduota, iš jos pasigamina RNR, kurio naudojantis yra pagaminamas baltymas ir jis atlieka tam tikras funkcijas lastelėse arba už jos ribų. RNR, jinai nelabai turi galimybių integruotis į DNR, nes yra visai skirtinga molekulė, tai yra vienos single-stranded vadinama, tai vienos linijos molekulė, ir jinai yra trumpai gyvenanti. Na, geriausia atveju, iki 10-14 dienų išgyvena žmogaus ląstelės, citoplazmoje yra suardoma į esančių baltymų. Tai yra trumpą laiką žmogui išgyvenanti medžiaga, ir jinai neturi galimybių integruotis į kitoje ląstelės dalyje esančią molekulė, kuri yra DNR ir gal toks paprastas paaiškinimas. Supratau. Ar šiaip yra ir daugiau mitų? Ar jūs galėtumėte įvardinti, kas jums labiausiai kelia, nežinau, tokius keistą nuostabą, kalbant apie šias vakcinas? Na, žinot, aš konspiracijos teorijų yra labai daug. Apie tos labai įdomios yra konspiracijos apie čipavimą, kad kaip žmonės galima sučiupuoti ir paskui jos vagyti per kažkokį internetinį ryšį. Tai
žmonės neturi dar tokio lygmens nano robotų, bet vat, kad va, taip galim būtų vadyti žmonės, na, čia yra tokia iš kaip fantastinės literatūros tokia dalis, kas būtų visai įdomu, jeigu tai galėtume daryti, bet jie dar mokslas nepajėgus tai padaryti. Taip, iš tiesų ši vakcina teikia labai daug vilčių, kai kas kalba, kad tai yra tokios pabaigos pradžia, bet jums kaip mokslininkui, kas nors kelia nerimą pradėjus vakcinavimą, ar žvelgtumėte kokių nors galimų grėsmių, kurios galėtų lemti nesėkmę užbaigiančią pandemiją? Man atrodo, pagrindinė dabar problema tai yra vakcinų kiekis, kuris mus pasiekė bent jau artimiausiu metu, kad žmonija kol kas neturi pajėgumų pasigaminti pakankamai tų vakcinų, kurios jau yra patvirtintos kaip efektyvios, kad užtektų suskiepti žmonės pakankamai greitai ir užbaigti šios pandemijos plitimą. Tai čia yra galbūt logistinis paprastas pakankamai klausimas. Kitas tai yra be abejo, kad atsiras atmainų viruso, kurios galbūt bus skirsis nuo to originalaus Uhano viruso pakankamai, kad jos bus mažiau paveikios imuninės sistemos susiformavusios pirmųjų vakcinų pagrindų. Na, be abejo, yra tos socialinės problemos ir visuomenės švietimo, kad jeigu susipriešinimas prieš vakcinavimą yra labai aukšto lygio, tai galbūt mes nepasieksime tokį regmens, kad žmonės neužkritinės kitų daugiau ir infekcija neplės. Mums reikalingas bandos imunitetas, ar ne? Tas imunitetas yra reikalingas per pakankamai greitą laiko tarpą. Mes vis dar nežinome, kiek laiko bus išliekantis imunitetas po persirgimo ir po vakcinacijos. Na, iš dabartinių duomenų matome, kad žmonės, kurie stipriai serga, imunitetą gali turėti ir 8 mėnesius, bet ne visi. Žmonės, kurie buvo vakcinuoti, gali imunitetą turėti 4-6 mėnesius, bet vėlgi tai yra tik tiek laiko, kai mes turėjome stebėti šios efektus. Jeigu tas imunitetas nusilps arba pranyksa kažkuriam asmenim, mes turėsim turėti sistemą susidariusiam imunitetui monitoruoti ir veikiančias masyvaus vakcinavimo programas, nes turbūt mes neturim vienos programos pasaulyje, kuri turėtų pravakcinuoti 60% populacijos kiekvienais metais ar kas 18-24 mėnesius. Per kiek mes laiko turėtume pasiekti bandos imunitetą, kad džiaugtumėmės rezultatais? Nes iš tiesų rezultatai dar nesako apie tai, ar nereikės skiepytis pakartotinai kas sezoną, ar ne? Per kiek mes laiko turėtume tai gyvendinti, suvakcinuoti visuomenę? Na, čia priklauso nuo tikslų ir nuo matematinio modeliavimo. Matome, kad pasiekusi apie 40% visuomenės imunitetą jau viruso sklaida stipriai lėtėja. Jinai yra skaičiuojama, kad nebevyktų efektyviai ir po truputėlį išnyktų, tai būtų 60-70%. Na, tai paskaičiuokime, kad pasiektume 60% Lietuvoje, mes turime suvakcinuoti apie 1,6 milijono asmenų. Kad tai ir tada mūsų tikslas pandemiją užbaigti iki vasaros, iki kitų metų, iki po 5 metų, tai reikia išdalinti per dienas, kaip mes greitai turime vakcinuoti visus. Supratau. Kalbant apie šios technologijos plėtojimą, ateities vakcinų kūrimai, kalbant būtent apie informacinės RNR pagrindų, kokios yra apskritai numatomos perspektyvos, kaip ši technologija galėtų padėti kovojant su kitomis jau seniai egzistuojančiamis infekcijomis? Ar yra matomas kažkokios perspektyvos? Jūs kaip mokslininkas ką matote? Na, aš norėčiau tiesiog apsitraus, kad aš tikrai nesu visažinis šitoje sferoje, bet akivaizdu, kad kompanijos, kurios mRNR vakcinų technologijos turi, jos deda viltis išspręsti tokias infekcijas kaip Epstein-Barr virusas arba citomegalovirusas, kurie yra pusė populiacijos nepersergė, bet gali sukelti problemų prieš kitus galbūt labiau egzotinius virusus. Tai ta mRNR technologija, atrodo, jinai gali būti panaudojama netgi ir tam tikram vėžio gydymui, bet kad tai būtų efektyvu, mes turime pereiti tą barjerą imunės sistemos, kuri vėžio ląstelės dažniausiai sukuria, kad ten būna tokia imunės sistemai neprieinama niša, bet dabar jau ir mąstam apie vėžio vakciną su šia mRNR technologija. Supratau. Ačiū Tumai Jums už įžvalgas ir atsakymus. Iš tikrųjų, mūsų laikas jau baigėsi. Liko tik kelios minutės iki pabaigos, tad aš tik klausytojams norėčiau priminti, kad šiandieną laidoje kalbėjome apie būtent informacinės RNR pagrindų pagamintas vakcinas, būtent konkrečiai apie COVID-19 vakcinas, kurtas Pfizer, BioNTech ir Moderna.
kuriami Pfizer BioNTech vakcina gruodžio 27 dieną Lietuvoje buvo pradėti skiepyti pirmieji mūsų šalies gydytojai medikai. Tikimės, kad labai greitai galėsime šią vakciną pasiskiepyti visi, o mano laidoje šiandieną svečiavosi nuotoliniu būdu įrodymais pagrįstos medicinos grupės koordinatorius Tumas Beinortas. Tad ačiū tau, Tomai, kad atsakėjai visus klausimus rūpimus, tikiuosi ne paskutinį kartą ir dar susigirdėsime kur nors. Dėkui, viso. Ateitis priklauso tiems.